Well, good morning, everyone. Dar kartą labą rytą. Afternoon. So it means I need to keep it short. Today, I asked specifically if I could preach on this Sunday. Ir sako, būtent prašiau, kad šį sekmadienį leistų man pamokslauti. Because today is my birthday. Aha. Nes šiandien yra gimtadienis mano. And I need that affirmation. Ir noriu, kad kažkas pagirtų mane. But we've also, over the last few months, been sharing some shorter testimonies in church. Bet per praeitą mėnesį kažkaip vis buvo liudijimų, daug girdėjom liudijimų bažnyčiai. And so I thought what I could do this morning is actually share a bit from my own story. Ir aš pagalvojau, aš norėčiau savo istoriją papasakot. And there will be also a lesson from Scripture at the end. Ir gale irgi išgirsit kažkokią pamoką iš Dievo žodžio. Which contains a promise that I think is, and a warning also for all of us. Ir tai kalba apie pažadą ir perspėjimą iš Dievo žodžio. And so when you think about giving your testimony, or what does that mean? Ir kada jūs galbūt ruošiatės arba galvojat sakyti savo liudijimo, kartais mąstote, ką tai reiškia. Usually what we mean by that is we're testifying about the things that God has done in our lives. Dažniausiai, ką mes darom, tai mes tiesiog patvirtinam tai, ką Dievas padarė mūsų gyvenime. I think that this is something that all of us are called to be able to do, to testify to God's works. Ir iš tikrųjų, manau, kad mes visi esame pašaukti, kad galėtumėm visi būti tie, kurie pasakojam apie darbus, kuriuos Dievas padarė mano gyvenime. But of course, when you are telling the story of your own life, you have to be selective. Bet iš kitos pusės, kai tu pasakoji savo gyvenimo istoriją, tau tenka kažką, taip pasirinkti. What we also find is that often the meaning of a story is found in how the story begins and how the story ends. Ir iš tikrųjų dažnai, kaip ir istorijos esmė, būna kaip istorija prasidėjo ir kaip pasibaigė. And of course, my life has not ended. Bet mano gyvenimas dar nesibaigė. Yes, praise God. And that's part of what I'll say at the end is that our lives are still ongoing. Bet tą ir noriu kaip ir pasakyti, kad mūsų gyvenimas dar nesibaigė, dar jis yra kelionėje. We only see the past, but God sees our future. Mes matom tik praeitį, bet Dievas mato ateitį. And so I'll reflect a little bit on the things that God has done in my life and then think towards the future. Ir aš noriu šiek tiek papasakoti, ką Dievas padarė praeitį mano gyvenime ir galvoti apie tai, kas bus, ir žiūrėti į priekį. So I don't remember really a time when I didn't believe in God. Aš iš tikrųjų neatsimenu laiko, kada aš galėčiau pasakyti, aš netikėjau Dievu. And specifically the God of the Bible. Būtent Dievu, Biblijos Dievu. And I was very blessed to have been raised in a Christian home. Aš buvau palaimintas krikščioniškoje šeimoje, išaugau. And I was baptized when I was 9 years old. Mane pakrikštijo, kai man buvo 9 metai. And I had the additional blessing of being raised in a Jewish Christian home. Ir man dar buvo toks palaiminimas, kad aš išaugau hebrajų arba žydų name, šeimoje. And so we grew up celebrating many Jewish holidays alongside Christian holidays. Mes šventėme ne tik krikščioniškas šventes, bet taip pat ir žydiškas šventes. But seeing the significance of Jesus, the Messiah, in the Old Testament. Bet kada mes matėme Senajame testamente ypatingumą Mesijo. I was also very blessed to have been homeschooled all the way through my schooling. Ir dar kitas dalykas, buvau palaimintas, nes galėjau mokymasi namuose vyko, aš namuose buvau mokytas. Well, some people say blessed, some people say, oh, did you get lonely? Bet kai kurie sako, ar čia gerai buvo, gal kaip tik vienišas labai buvai, be klasiokų. And so, that's something that I think is a beautiful part of my upbringing. Bet dabar, kai žiūriu, aš matau kaip gražią savo gyvenimo tokią pusę visus tuos dalykus. But as those of us who are raised in any kind of worldview, once we get to our high school years, we have to figure out what we believe.
Bet iš tikrųjų nesvarbu, kur tu be užaugtum, kokioje aplinkoje, kada tau ateini į tą brandos laiką ir tu vis tiek turi išsiaiškinti, tai kuo tu tiki. And so when I was a teenager, I went through this process also. Ir aš kai buvau paauglys, aš praėjau tą procesą. An important part of this process for me was a camp that I went to, a summer camp that I went to. Ir vienas toks svarbus momentas tam ieškojime buvo stovykla, krikščioniška stovykla, į kurią nuvykau. It was a Christian camp where we learned about theology and apologetics and worldview. Ir ten toj stovykloje mokė teologijos, apologetikos, pasaulio matymo. And I think that was the time when I really made my faith my own faith. Ir aš manau, kad būtent toje stovykloje aš padariau tą tikėjimą savų tikėjimu. An important part of my upbringing also was music and playing music for worship. Ir kitas dalykas buvo didelė dalis, tai yra grojimas muzikos ir grojimas šlovinimo muzikos. And so I was involved in worship music at our church. Taigi buvau bažnyčioje įsitraukęs į šlovinimo komandą. Although at this time, it was also a time where I felt incongruity in I felt conflict in my heart and my life. Bet aš jutau tuo momentu tokį konfliktą, nesuderinamumą savo širdyje. Because I was also at this time struggling a lot with pornography. Nes tuo metu aš turėjau tikrai problemų, bėdų su pornografija. And I recognized the conflict where I would stay up late on a Saturday night looking at pornography and then go to church on Sunday morning and lead people in worship. Ir iš tikrųjų man buvo toks konfliktas vidinis, kad aš šeštadienį naktį atsikeldavau, žiūrėdavau tas nuotraukas, o sekmadienį buvau bažnyčioje ir vesdavau žmonės šlovinti. And I carried this problem with me into university. Ir tą problemą aš nusinešiau į universitetą. And I had intended to go to a Christian university just for 1 year and take only Bible classes and then go study engineering. Ir mano tikslas buvo stoti į krikščionišką universitetą, vieną kursą paimti, mokytis Biblijos, o paskui eiti inžinerinį universitetą, toliau studijuoti inžineriją. And when I got there, I realized that I didn't know very much about the Bible and I really just could not learn enough about it. I really wanted to learn more. O kada aš tam universitete pradėjau tuos metus, aš suvokiau, kad ant kiek aš noriu pažinti Bibliją ir Dievo žodį, kiek anksčiau dar nepažinau ir labai stipriai man gėriau, ką galėjau. And so along with that change of direction in my life and change of calling, or came a change of calling, I believe. Ir kai aš ėjau per tą procesą, suvokiau, kad mano pašaukimas keičiasi. Or a recognition of calling. Mano atpažinimas to pašaukimo pasikeitė. And one of the greatest blessings that I had from my time at university was a group of Christian friends around me. Ir vienas iš tokių geriausių dalykų tam universitete buvo, kad buvo grupė gerų draugų aplink mane. And especially those who held me accountable and helped me to fight this addiction to pornography. Ir buvo draugų, kurie tapo tokie kaip pakeleiviai, patikėtiniai mano, kurie man padėjo kovoti su pornografijos priklausomybė. And so as any of us knows who struggled with a sin and then has won a sort of a victory, a temporary victory over it, you can always worry that it's going to come back. Ir iš tikrųjų galbūt jūs žinote, jeigu kovojam su nuodėme ir ta nuodėmė, tu paimi kažkokią tai pergalę prieš tą nuodėmę, bet ateina to pačiu ir baimė, kad kiek ilgai, ar tu vėl nepaslysi. So let the person who thinks that he stands take care lest he fall. Sako, tas, kuris galvoja, kad stovi, lai neapsigauna, kad nežiūrėtų, kad vėl nenugriuvo. But by God's grace, that has not been since that time something that I have had to struggle with. Bet iš Dievo malonės man neteko vėl kažkaip paslysti ir pasiduoti atgal į tai. University is also where I met Corey. We started dating my final year at university. Ir paskutiniais metais aš sutikau Corey ir mes pradėjom draugauti. And I found in Corey a woman who really loved Jesus a lot. Ir aš atradau Corey asmenyje asmenį, kuri myli Jėzų labai. And before we were engaged even, we talked about what it would mean for us to live
some sort of life in ministry. Ir net prieš susižadant mes jau kalbėjom apie galimybę tarnystėje gyventi, kaip atrodytų tas gyvenimas, jeigu tarnautumėm. And after we got married, I was continuing to work in a job while I started seminary. Ir aš, kada mes susitokėm, aš darbą susiradau ir kol dar prieš tai, kol mokiausi seminarijoje. And now this job that I had was in the pharmaceutical industry. Ir tai buvo tai buvo vaistų medicinos farmaciniai įmonėje kažkokia. It was a very excellent job for someone with a degree in biblical studies. Buvo nuostabus darbas, kažkas, kas turi teologinę studiją išsilavinimą. It was really God's blessing though, and I worked there for a total of 10 years. Ir tai buvo palaiminimas, 10 metų dirbau ten. For me, that was the first time that I was outside of the Christian bubble. Ir tai buvo pirmą kartą, kai aš buvau nekrikščioniškoje aplinkoje. You know, having grown up in Christianity and having been homeschooled and gone to a Christian university, this was the first time where I was regularly interacting with people who didn't believe in Jesus. Taigi aš išaugau krikščioniškoje šeimoje, baigiau krikščioniško universitetą ir staiga va čia jau buvau su žmonėmis, kurie buvo kaip ir už tos komforto zonos. And so that was an important thing for me to be interacting on a regular basis with these people who were challenging my worldview even as I was continuing to study. Ir tai buvo man palaiminimas irgi būti šalia tų žmonių, kurie mesdavo iššūkius mano pasaulėžiūrai. Another very important aspect of my growth that happened during this time was my parents' divorce. Ir dar vienas dalykas buvo per tą etapą, tai įvyko mano tėvų skyrybos. And they told us about 3 months after Corey and I had gotten married that they were getting divorced. Ir po 3 mėnesių po to, kai mes susitokėm su Corey, mes sužinojom, mums pasakė, kad jų tėvai skiriasi. And so one of the major reasons, not the only reason, that my parents separated was because my dad had abandoned his faith in Jesus. Ir vienas iš priežasčių, kodėl tos skyrybos įvyko, kad mano tėtis nusisuko nuo tikėjimo į Kristų. And so not only was I having to now figure out what it meant to be married when I thought I came from an intact home and now it's a broken home. Ir tai aišku iškilo tokių klausimų dėl ir mano santuokos, nes aš įsivaizdavau, kad aš ateinu iš darnios šeimos, o dabar suvokiau, kad tai nebuvo taip. But also struggling on what it means for my faith that I inherit from my parents. Bet taip pat man buvo iššūkis, ką aš paveldėjau kaip savo tikėjimą iš savo tėvų. Is it really my faith or is it just something that I was taught? Ar tai tikrai mano tikėjimas, ar tai kažkuo mane išmokė? And so that was a continuing process for me throughout this period. Ir tai buvo procesas, toksai besitęsiantis procesas per tą laiką. I don't think I ever questioned the truth of the Christian faith specifically. Aš nemanau, kad aš kvestionavau arba abejojau krikščioniškos tikėjimo tiesa. Aš priėmiau kaip tiesą. But the aspects of the specific kinds of churches of Christian faith that I had grown up in, I was wondering about. Bet tam tikrus aspektus, tam tikrų bažnytinių galbūt patirčių ar mokymų aš jau pradėjau kvestionuoti. And especially the aspect of my dad's Jewish identity. Ypatingai dėl mano tėčio žydiško identiteto. So what significance does that have for me and for my family? Kas tokio ypatingo yra būtent ta pasaulėžiūra man ir mano šeimai. And so, during this time, then I was also went on to graduate school. Ir graduate school. PhD, doctoral. Ir per tą laiką taip pat gavau daktaro laipsnį. And at each step, just trying to discern what it was that God was calling us to do specifically. Ir kiekvieną kartą kiekvienam žingsnyje vis ieškojom, tai ką Dievas į ką mane kviečia. And so to telescope a long process into a very small
story. Ir kad pabandyti ilgą tą procesą sutraukti vieną trumpą istoriją arba. As I was finishing, we prayed that God would close all the doors except the one he wanted us to walk through. Tai kada mes jau baiginėjom tas studijas, mes paprašėm, kad Dievas uždarytų visas duris ir paliktų tik ten, kur mums reikia eiti. And so we got the door that God left open was for us to come to LCC. Ir vienintelės duris, kurios liko atidaros, tai atvykti čia į LCC. And so we came to LCC and we also toward the end of the year settled in here at the Free Christian Church. Mes atvykome čia, paskui atradome šitą bažnyčią. There were many aspects of it that was a difficult transition. Ir buvo daugelį momentų tokio sudėtingo, tokio pereinamo laikotarpio. But also many joyful and wonderful things as well. Bet taip pat ir gerų ir džiaugsmingų dalykų. At the end of that year, we realized that we needed to go back to the United States. Ir po metų mums atėjo suvokimas, kad mums reikia grįžti į valstijas. While we were in Lithuania, Corey's father's health had gone downhill very quickly. Kol mes buvom Lietuvoj, Koris tėvo sveikata labai pablogėjo. He had a brain tumor. Jam buvo smegenuose auglys. And the treatment made it difficult for him to talk and for him to stay healthy in other ways. Ir tas ligos gydymas jam buvo sunku ir kalbėti ir būti tokio sveiko proto. And we came back and spent the last 10 months of his life living close by to Corey's parents. Mes sugrįžom ir paskutinius 10 mėnesių, kuriuos jisai dar gyveno, galėjome būti šalia jo. And Corey's father was an amazing man. Ir Corey's tėtis buvo nuostabus žmogus. He was a pastor for 30 years. Jis 30 metų buvo pastorium. He was probably the best musician that I've ever known personally. Tikriausiai geriausias muzikantas, su kuriuo esu grojęs ir pažinojau. Was a mentor and a father figure to me. Ir jis buvo kaip mentorius ir tėtis man. And so to watch him decline like this and then to die at the age of 61 was incredibly difficult for all of us. Ir pakankamai sudėtinga buvo stebėti, kaip jis 61 metų būdamas susirgo tą ligą ir vėliau mirė. And then on top of all that, bet ant viršaus viso šito was the frustration and anger that I felt at times towards God. Ir tą momentą kažkaip jutau tokią pasipriešinimą ir pyktį Dievui. Because God, I worked for 8 years in the pharmaceutical industry and went to seminary and graduate school. Ir aš sakiau, Dieve, aš dirbau tame farmacijoje ir ėjau į teologinę mokyklą. Why did you give me this wonderful ministry and then take it away again? Kodėl tu dabar davei tokią gerą tarnystę čia Lietuvoje, bet paskui vėl pasiėmei? And that was an important time for me to accept that God doesn't need me. Ir per tą momentą buvo toks procesas reikalingas, kad aš turėjau suvokti, kad Dievui iš tikrųjų manęs nereikia. And that God doesn't owe me anything. Ir Dievas nieko man nėra skolingas. I'm not doing him some sort of favor by serving him. Aš nedarau jam paslaugos, tarnaudamas jam. And so that was an important thing for me to learn at that time. Ir tą kartą buvo labai svarbu man tai išmokti. And so again, shortening the story quite a bit. Ir sutrumpinant istoriją. God paved the way for us to come back to LCC. Bet Dievas parūpino kelią, kaip mes galėtume vėl grįžti į LCC. And that's a long story for another time. Čia jau kita istorija kitam kartui. But and so that takes us up to now. Ir ta istorija iki šiol dar rutuliuojasi. But over this time that I've had over my Christian life, I've seen certain areas of strength and areas of struggle. Ir kada aš žiūriu savo krikščionišką gyvenimą, aš matau, kad yra sričių, kur aš turėjau stiprybės, bet taip pat ir silpnumų. And some of these areas would be, first of all, the desire for control. Vienas iš tokių, ir sričių būtų, aš vis norėdavau kontroliuoti. The idol of self-determination.
toks savęs įtvirtinimo, savęs iškelimo, toks kaip stabas. I like to have as many options as possible and to be in control of those choices. Aš visada mėgstu turėti daug visokių galimybių ir visus tas galimybės kontroliuoti. And so trusting God when I can only see one choice or one part of the journey ahead is really difficult for me. Ir iš tikrųjų pasitikėti Dievu, kad aš matau tik vieną kelią, tik vieną kažkokias duris atidaras, tai yra gan sudėtinga man. I've also seen addictive behaviors or addictive tendencies come up in this area of control. Ir aš jaučiu, kad aš turiu tokią priklausomybę tam kontroliai, aš noriu kontroliuoti. Ever since I was a teenager, I really loved computer games. Kai aš buvau paauglys, labai mėgau kompiuterio žaidimus. And especially sports games and strategy games. Ypatingai sporto žaidimus ir strateginius žaidimus. And I realized at a certain point, I think in my seminary years, ir aš tikriausiai seminarijos laikė tarpsnyje suvokiau, that at times in my life when I felt like things were out of control, kad gyvenime momentais, kai pasijusdavau, kad nekontroliuoju situacijos, I would lose myself in this world that I could control. Aš tada pasinerdavau į pasaulį, kur aš galiu kontroliuoti. The world of the games. Taigi į tą pasaulį, žaidimų pasaulį. And I realized I was an addict and I couldn't stop. Ir aš supratau, kad esu priklausomas ir negaliu sustoti. So I just cut up my games and got rid of them all. Aš ką padariau, aš paėmiau visus, surinkau žaidimus ir išmečiau. That was back when they were on CD-ROM and you could cut them up. Ir dar buvo ten gerai, kad diskelius ir tos diskelius galėjau sukarpyti. Of course, now you can just download them. Dabar tik tais parsisiųsti te gali. Or play on a browser. Arba kažkaip žaisti internete. And a few years later, I thought, maybe I've developed some self-control. Ir prieš porą metų aš nusprendžiau, matomai aš jau esu įvaldęs savikontrolę. I think I had finished my master's thesis and was preparing to start doctoral work, but had kind of a gap there. Ir aš pabaigiau savo studijas, magistro studijas ir ruošiausi daktaro studijom, bet dar turėjau tokį laiko tarpsnį nedidelį. I thought, well, I'll download one of these games and see if I can use in moderation. Galbūt aš pagalvoju, aš parsisiųsiu vieną žaidimą ir pasitobulinsiu moderacijoje, reiškia. And a week just flew by. Ir savaitę dingo tiesiog. Corey and Daniel didn't see me at all. Corey kažkaip nematė manęs daugiau. And my beard grew not this much. Barzda užaugo. So I had to just get rid of it again. Turėjau vėl ištrinti ir panaikinti. I also fear and care a lot about what other people think of me. Kitas dalykas, aš bijau ir labai rūpinos, ką kiti galvoja apie mane. And this is an idol that I've always struggled with. Ir tai yra vėlgi stabas, dėl kurio aš daug kartų kentėjau. And I think it is okay to care somewhat about what others think of us. Aš manau, yra sveika šiek tiek rūpintis tuo, ką kiti galvoja apie mane. There's a term for when you don't care what others think of you. Yra toks pasakymas, jeigu tu visai nesirūpini, ką kiti galvoja apie tave. I think it's sociopathy. Tu esi sociopatas. But we can care too much what people think of us. Bet jeigu per daug mąstom apie tai, ką kiti galvoja apie mus. I've also struggled with, and it's been a process for me of figuring out with Corey what it means to be married and to be a husband and father, being a child of divorce. Ir iš tikrųjų mes su Corey irgi ėjom per tokį procesą, aiškindamėsi, ką reiškia būti tėvu ir tėvais, ir taip pat, ką reiškia būti tėvu, kurio tėvai yra išsiskyrę. And kids, we probably talk about this too much around our kids. Ir galbūt mes per daug kalbam šalia savo vaikų apie tai. But Daniel said something this summer that made me realize that he understood. Danielius sykį pasakė tokį dalyką šią vasarą ir tai man privertė susimastyti. He understood that I stand in the long line of, a father and a grandfather and a great-grandfather who were not good husbands and fathers. Ir jisai suvokė, kad aš esu toj linijoje, kad mano tėtis, senelis ir prosenelis nebuvo gerais vyrais, tėvais. And Daniel, putting it in the sports context, of course, said, you can break the streak.
O, tu gali ir šitą, ir Danielis pasakė, tu gali išmušti straiką, pagaliau. No pressure, Dad. Nėra įtampos, bet gali. So, but let's think about, I want us to turn to the scriptures now, and then I'll conclude with some thoughts. Aš noriu vis dėlto žvelgti dabar į raštą ir kai kurias mintis iš to ištraukti. So we're going to look at the book of Judges, chapter 8. Jeigu mes pažiūrėtumėm į Teisėjų knygą 8 skyrių. Now, before we read the end of Judges 8, I want to just give us a summary of what's happened in the life of Gideon to this point. Aš šiek tiek noriu papasakoti apie Gideoną ir jo gyvenimą, kas buvo iki to 8 skyriaus. So Gideon is a younger son and he lives in Israel in a time of oppression. Taigi Gideonas yra jauniausias sūnus, jis gyvena priespaudos laike. And God sends a messenger to him and urges him to rise up and to fight the idolatry and also the enemies of Israel. Taigi ir Dievas siunčia pasiuntinį pas jį ir sako, tu turi būti tas, kuris kovosi su stabais ir su tuo blogiu priešais. And some of us know this story where Gideon alternates between fear and courage and faith. Ir mes galbūt esam jau pastebėję, kad Gideonas buvo tas, kuris yra tarp tų dviejų kraštutinumų, tarp baimės ir drąsos, toks ir jis kažkaip vidury. And so he cuts down the idol that's to Asherah. Jisai ima Ašeros stabus, nupjauna. But he does it at night. Bet daro tai naktį. He agrees to follow the Lord, to obey. Jis sutinka sekti viešpačiu, paklusti jam. But then he puts out the fleeces to get confirmation from God. Bet tada jisai pakiša tokį kailį ir prašo, kad Dievas duotų ženklą, kad tikrai tai jis yra su juo. But then he shows courage and faith by whittling down his fighting force. Bet iš kitos pusės jisai sutinka sumažinti savo karinės pajėgas iki labai mažo būrio. And he receives a sign from God that he's going to defeat the Midianites. Ir jis gauna ženklą, kad jis tikrai mediniečius įveiks. Or rather that the Midianites are going to defeat themselves. Ir iš tikrųjų, kas įvyko, tai kad patys midjaniečiai kovoja su savim. And so he shows courage with his 300 men and they scare the Midianites and God causes a great victory. Ir iš tikrųjų jie su 300 vyrų tik išgąsdina taip stipriai midjaniečius, kad jie laimi. And that's the version of the story that we like to end the story right there. Ir mes mėgstam toj vietoj sustabdyti istoriją. After that, Gideon really goes downhill. Bet vėliau Gideonas nusirieda į apačią. In the next section, in the first part of chapter 8, he takes personal vengeance against the people of two towns. Jis ką padaro? Jisai padaro tokį asmeninį kerštą įgyvendina prieš gyventojus dviejų miestų. And against the foreign enemies, and he even tortures them. Ir netgi savo priešus jisai taip pat keršėja jiems ir net kankina juos. And so now we get to this conclusion of Gideon's life. Ir tada prieiname prie Gideono gyvenimo pabaigos arba išvados. So I'd like to read verses 22 to 34. Taigi 22 iki 34. Should read it in English or both? You could. Okay, good. Then the men of Israel said to Gideon, "Rule over us, both you and your son, also your son's son. For you have delivered us from the hand of Midian." But Gideon said to them, "I will not rule over you, nor shall my son rule over you. The Lord shall rule over you." Yet Gideon said to each of them, "I would request of you that each of you give me an earring from his spoil." For they had gold earrings because they were Ishmaelites. They said, "We will surely give them." So they spread out a garment, and every one of them threw an earring there from his spoil. The weight of the gold earrings that he requested was 1,700 shekels of gold, besides the crescent ornaments and the pendants and the purple robes which were on the kings of Midian, and besides the neckbands that were on their camels' necks. Gideon made it into an ephod and placed it in his city, Ophrah, and all Israel played the harlot with it there, so that it became a snare to Gideon and his household. So Midian was subdued before the sons of Israel, and they did not lift up their heads any more. And the land was undisturbed for 40 years in the days of Gideon. Then Jerubbaal, the son of Joash, went and lived in his own house. That's another name for Gideon.
Now Gideon had 70 sons who were his direct descendants, for he had many wives. His concubine who was in Shechem also bore him a son, and he named him Abimelech. And Gideon, the son of Joash, died at a ripe old age, and was buried in the tomb of his father Joash, in Ophrah of the Abiezrites. Then it came about, as soon as Gideon was dead, that the sons of Israel again played the harlot with the Baals, and made Baal-Berith their god. Thus the sons of Israel did not remember the Lord their God, who had delivered them from the hands of all their enemies on every side, nor did they show kindness to the household of Jerubbaal, that is, Gideon, in accord with all the good that he had done to Israel. Tada Izraelio vyrai kreipėsi į Gideoną: valdyk mus tu, taip pat sūnus ir tavo vaikaitis, nes išgelbėjai mus iš Midjano rankos. Gideonas atsakė jiems: nei aš jūs valdysiu, nei mano sūnus jūs valdys, viešpats jūs valdys. Gideonas tarė: bet leiskite man kreiptis į jūs su vienu prašymu, duokit man kiekvienas iš savo grobio po auskarą. Mat priešai nešiojo aukso auskarus, nes buvo izmaelitai. Mielų norų, atsakė jie. Taigi jis išskleidė drabužį ir kiekvienas metė ant jo po auskarą gauto kaip grobį. Aukso auskarų, kurių jis buvo prašęs, buvo 1700 aukso šekelių, neskaitant pusmėnulių, karalių ir purpurinių apdarų, kuriais vilkėjo Midjano karaliai, neskaitant nei puošnių apykaklių buvusių ant jo kupranugarių kaklų. Gideonas pasidarė iš jų efodą ir pasidėjo savo mieste Ofroje. Visas Izraelis kiekšavo ten su juo ir jis tapo žabangomis Gideonui ir jo namams. Mat Midjanas tapo pavaldus Izraelitams ir savo galvų daugiau nebekėlė. Tad Gideono dienomis kraštas 40 metų turėjo ramybę. Jehošo sūnus Jerubaalas parėjo gyventi į savo namus. Jis turėjo 70 sūnų, savo paties palikuonių, nes turėjo daug žmonų. Jo sugulovė Sichema taip pat pagimdė jam sūnų ir jis pavadino jį Abimelechu. Jehoašo sūnus Gideonas mirė žiloje senatvėje ir buvo palaidotas savo tėvo Jehošo kape Abizero Ofroje. Vos Gideonui mirus, izraelitai atkrito ir kiekšavo su Baalais, padarydami Baal-Beritą savo dievu. Izraelitai nebeatsiminė viešpaties savo dievo, kuris buvo juos išgelbėjęs iš visų aplinkybių priešų rankos ir nerodė ištikimybės Jerubbaalo, tai yra Gideono namams, už visą gerą, ką jis buvo padaręs Izraeliui. So here at the end of Gideon's life, he does several things that are problematic. Ir iš tikrųjų pabaigoje Gideonas savo gyvenimo padaro porą dalykų, kurie yra blogi. On the one hand, it's good that he said, the Lord will rule over you. Pirmas dalykas, aišku, geras. Jisai pasakė, žinot ką, ne aš, o viešpats valdys jūs. And that the land had peace for 40 years. Ir 40 metų buvo taika. On the other hand, he says, I'm not going to be king. Bet iš kitos pusės jis sako, aš nebūsiu jūsų karalius. But then he names his son Abimelech. Bet jis paminė Abimeleką. Which means, my father is king. Mano tėtis yra karalius. Vardą uždėjo. Mano tėtis yra karalius. He also makes this ephod. Jis padaro efodą. Which is like a gold garment that you put over, like a smock or an apron. Kažkokį kaip šarvą iš aukso. Ką tokį? Drabužį. And it becomes something that the people come to worship. Ir jisai buvo toks kažkoks gražus, kad žmonės atėjo jį pagarbinti. And he also has many wives and even a concubine. Ir jis turi daugybę žmonų ir net sugulovių. Which is something that the book of Deuteronomy says that the king is not supposed to have many wives. Ir netgi buvo pakartoto įstatymo knygoje pasakyta, kad net karalius neturėtų per daug žmonų neturėtų turėti. And it was also not conventional for his concubine to live in a different city. That was
that was definitely wrong. Ir taip pat gyventi būtent tam kitam mieste, midjaniečių krašte, tai nebuvo teisingas sprendimas. And his absence from his son Abimelech's life is probably one of the things that led to the struggles that happened next. Or the fact that he didn't live with his son. Then Abimelech does bad things. Ir galbūt dėl to, kad jisai negyveno su savo sūnum Gideonas, taigi Abimelekas vėliau daro daugybę kitų klaidų. So depending on where you begin and end the story of Gideon's life, Gideon is either good or a failure. Ir žiūrint, nuo kurios pusės dabar pradėsim tą žiūrėti Gideono istoriją, ar kai kuriuose etapuose mes matom, kad jis yra kaip herojus, o kai kur kaip žmogus, kuris susimovė. But the good news is that in God's story of his life with Israel, bet gera dalis, kad Dievo istorijoje Izraelyje, in the story of Israel and God, Gideon's life shows God's faithfulness to his people. Bet Gideono gyvenimas galiausiai vis tiek rodo Dievo ištikimybę Izraeliui. In spite of the faithlessness of the people. Lack of belief. Žodžiu, įkvėptas iš mažo pasitikėjimo, žmonės turėjo mažo pasitikėjimo. And despite the weakness of their leaders. Ir netgi nežiūrint jų lyderių silpnumais. And it points us ahead to the true king of Israel. Ir galiausiai vis tiek nurodo į tą tikrą Izraelio karalių, who would be a better king, kuris bus geresnis karalius, than even maybe the author of the book of Judges would have expected. Dar geresnis negu autorius Teisėjų knygos tik galėjo tikėtis. Better than David. Geresnis už Dovydą. And so we think about each of us has a story of our lives with God. Mes turim kiekvienas iš mūsų istoriją gyvenimo su Dievu. Some of us have a long portion of that story that's where we're separated from God first. Galbūt mes turime, kai kurie iš mūsų turim tokią gabalą gyvenimo, kur mes buvom atsiskyrę nuo Dievo. Like I said, I've been a Christian as long as I can remember. Kaip aš pasakoju, aš save tai atsimenu vien krikščionim. And so I've had many high points and low points in my relationship with God. Bet aš turėjau labai tokių aukštų pakilimo momentų su Dievu ir nuopuolių. And if God gives me another 34 years or more, there'll be more high points and low points. Ir jeigu Dievas dar kokius 35 metus man padovanos, tai aš tikiu, kad bus ir vėlgi aukštumų ir žemumų. I have some struggles and joys that seem to be completely in the past. Aš turėjau džiaugsmų ir problemų, kurie dabar žvelgiant atrodo visiškai praeitį. Some struggles that are from the past that still continue into the present. Yra kai kurios sunkumai arba problemos, kurios yra iš praeities ir vis dar trukdo dabartiniam gyvenimui. And then who knows what struggles God is going to bring to my door years from now. Ir aš tikrai nežinau, kokių dar problemų gali Dievas man duoti įveikti dar už keliolikos metų. But my life, bet mano gyvenimas, and each of your lives, ir jūsų gyvenimai, is a testimony to God's faithfulness. Yra liudijimas Dievo ištikimybės. And that testimony is honoring to God. Ir tas liudijimas pagerbė Dievą. Whether you were raised in a Christian home like me, ar jūs buvote, nesvarbu, ar išauklėti krikščioniškose namuose kaip aš, and was never a drug dealer, niekad nebuvot narkotikų pardavėjas, or something like that, ar panašus dalykai. Your story is honoring to God. Bet jūsų istorija yra Dievą pagerbianti istorija. And it should also give us hope that our stories are not finished. Ir tai duoda viltį, mūsų istorijos dar nesibaigia. Because we all know people whose stories we don't want to end like this. Ir nes mes žinome, mes nenorėtumėm, kad mūsų istorijos arba kitų žmonių istorijos baigtųsi kaip šita. And I think of my dad, who was an elder in the church and even thought about going into ministry. Ir aš galvoju apie savo tėtę, kuris buvo vyresnysis bažnyčioje ir netgi mąstė būti tarnautoju. But who fell into doubt and to sin and has abandoned his faith in God. Bet jisai kažkaip suklupo abejonėse, vėliau nuodėmėj ir galiausiai atsitraukė nuo tikėjimo. And not a week goes by that I'm not even reminded of one of my own Bible professors.
Nėra nei savaitės, kur aš neatsiminčiau iš savo Biblijos mokyklos profesorių, from whom I learned many important things, kur aš išmokau daugybę gerų dalykų iš jų. Who also fell into to sin and to doubt as abandoned his faith. Bet taip pat yra kai kurie tie profesoriai atsitraukė, papuolė į nuodėmę ir į abejonės. But I hope and I pray that that's not the end of the story. Bet aš meldžiuosi ir tikiuosi, kad tai nėra ir tam istorijos pabaiga. And thank God that God has not given up on each of us. Ir ačiū Dievui, Dievas nepasidavė su mumis, jis nepasiduoda su mumis. And at this time of year, especially when we celebrate Advent, ir ypatingai šiuo metų laiku, kada švenčiam Adventą, we remember how God chose not to give up on his people. Mes švenčiame tai, kad Dievas nusprendė nenuleisti rankų savo žmonėms. He's not left us without a hope. Jis nepaliko mus be vilties. And he didn't wait around for us to come find him. Ir jis nelaukė tol, kol mes ateisim ir surasime jį. He came and he found us. Jis atėjo ir atrado mus. And so we love him now because he first loved us. Ir mes dabar jį mylim dėl to, kad jisai pirma mus pamilo. Amen. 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 Ačiū.